Nu ką, Hebra, gerai, visi girdimės. Visi girdimės. Sakai, man pradėt laikas, ane? Tai, pradėt. Gerai. Laidą. Ypatinga laida, proginė. Kad proginė laida, pirmiausia, kad atsikėlėm vėlokai, ane? Nu tikrai vėlokai atsikėlėm. Kažkaip tas žiemos dar tas... Aš tikrai manau, kad mes šitoje studijoje iš čia esančių žmonių atsikėlėm vėliausiai. Aš ir tu atsikėlėm vėliausiai. Kokią valandą? Nu, ką tik gal? Nu, gerai, treneri, aš prisipažinsiu, aš pusvalandis iki skambučio jum dar gulėjau lovai. Nu, tai labai gerai, nu, išsimėgoti reikia. Nu, šiaip tai... Nežinau, kiek dar pasidžiaugt galim, ką turim studijoje šiandien, ne, pristatyk. Aš gal nežinau, gal eilėmis pristatysiu. O. Tas eilės sukūrė greičiausiai 82 metais, o tie žodžiai skamba taip. Jei garastas būtų mano dėtė, visada puikuočiaus aš greta. Ir nežinočiau, kur nuo damų dėtis, man rankutė tiestų nereta. Treneris, sveiki, ar žino šito žodžius? Nežinau. Tai gal reikia kitaip atlikti. Jei garastas būtų mano tėtį. Kaip ten toliau? Ir patom. Visada puikuočiaus aš greta. Nu, žodžiu. Sakau jums, ne, man krepšinis dėja. Žaidžiu kasdien ryte vakare. Atsiprašau, mėl. Šitas vietas niekas nežino, turbūt. Nežinau, šitą, žinau, eilėraštį yra, jis yra Zablockis parašęs mūsų garastas. Tarp kitą teisybę, žinau šitą eilėraštį. Jo, jo. Aš neatsimenu ten, ką rašo, bet jis gražiai parašęs. Man tai šiandien patiko dar vienas pristatymas. Paskambinau jūsų buvusiam bendražygiui. Aš galvoju, kad galim pasakyti pavardėm. Tai yra Martynas Račkauskas ir... Futbolo federacijoje dabar Račkauskas dirba, ar ne? Ne, Žalgirio mokykloje. Žalgirio mokykloje. Jo, tai Račkauskas su jumis dirbo krepšinio federacijoje. Dirbo. Ir sakau, vat, kokia tavo yra pirma mintis išgirdus Vladas Garastas. Jisai su jumis dirbo nuo 2010 metų, buvo ir kartu organizuojant Europos čempionatą taip, Lietuvoje. Taip, dirbo iš tai grupė jo. Tai sako, mano pirma mintis yra ta, kad Lietuva politikoje turi Vytautą Landsbergį, tokį laisvės šauklį, kuris dalyvavo absoliučiai visur, visuose svarbiausiuose atgimimo dalykuose. O vat krepšinis, sako, turi Vladą Garastą, žmogų, kuris dalyvavo absoliučiai visuose svarbiausiuose Lietuvos krepšinio įvykiuose visuose, nuo auksinio Žalgirio iki pirmos olimpiados, iki pirmo Europos čempionato medalio, iki pirmo olimpinio medalio, iki suorganizavimo Eurobasketo Lietuvoje, iki arenų pastatymo, visur, buvot absoliučiai visur. Jo, čia vat, nieks labai ir nežino dėl to 2011 metų. Tai skaitau, galiu drąsiai pasakyti, kad tik mano dėka įvyko šitas Europos čempionatas. Nu, čia taip skambiai netgi, sakyčiau, ar ne? Kad verta antraštės, sakyčiau. Verta ir paaiškinimą. Galiu duoti pavyzdį. Reiškia, 1995 metais, kada mes pralošėm finale Jugoslavijai, tai buvo 96-90, tai savo tas... Afroamerikietis, aš jau žinau, ką pasakyti. Pasimokėt iš klaidų trenerį. Labai gerai. Jo. Tai Geišaikštis buvo pašaltas ir Sabonis, ir Marčiulionis. Nu, gal be reikalo skaitau tridinėjimą. Visur reikalingas nervinis išlaikymas, ko aš visai iš komandos reikalaudau. Tai svarbiausia išlaikyti nervinį išlaikymą. O serbai šitą turėjo. Vat prieš jūs galim lengti galvą, kad jų tu neišvesi iš pusiausvėros. Mūsų tiek kiek to iš karto, už galvos ir taip toliau. Nu ir to pasiekoj, gavom tris techniškas ir vat šeši taškai, jeigu būtum visi buvo, galbūt tam ir laimėta šiaminatą. Bet nesvarbu, baigėsi, ten Mačiulionis buvo iš aikštės išvedęs mūsų tą komandą. Reišėti, paskui ten prašiau, kad eitų į aikštę, bet dar biškai man padėjo šitas Džiordževičius atėjęs. Jozukas rodė mažai pirštuką, ne? Jo, ten visko buvo. Girskis vyjosi teisėje prie mūsų, sulaikėm. Žinai, ten būtum iš garsėje, nežinau kaip. Bet dabar uždarimas. 200 tūkstančių žiūrovų sėdi, nes reiškia, arenas buvo pastytas olimpiniam žaidynėm. Taip. Tai kuratai mum. Neinome į paradą. Mes antri, jie treti. Jugoslavai pirmi. Aš vyriaus, jeigu klausykite. O prie ko čia kroatai? Kroatai jūs kroatai ragina neįti į paradą? Kroatai su mušės, viens kitą pjovai paskui, nu, kroatai. Ne, tai, bet ko kažkas buvo Jugoslavai visi, penkios valstybės buvo Jugoslavai, taigi Kroatija, Slovenija,
Bosnija, Hercegovina, Makedonija, Serbija. Ir Juodkalnyje dar, bet Juodkalnyje buvo prie tos, aš puikiai galiu išvardyti, kaip buvo. Taip. Tai buvo Jugoslavija, tiesiog įsivaizduoju, kokia buvo valstybė. Aha. Nu ir dabar jie laimėjo, bendrai tarp kitko, tai ten buvo tikrai geri krepšininkai, čia reikia pripažinti. Nu ir sako vyrai, nu kaip neįsim. Nu, koks, sako, kalti tai 200 tūkstančių. Kiti sako, žiūrėk, reikia Lituanijos. Jie palaikė mums. Taip, taip, taip. Žinai, graikai, tokie skaito, kad čia panašiai ir pavardės vienodas mūsų, Kurtinaitis, ten jų taip pat, Isas ir taip, taip, graikiškas pavardės, panašios ir lietuviškas. Nu ir prikalbinau. Bet šitą žinojo jų graikios prezidentas Vasilo Kopulas. Jis vadovavo tom varžymu, taip toliau. Nu ir vat prašau, atėjo laikas, 2004 metai, nuvažiavom delegaciją į Taliną prašyti, kad duotų 2007 metam Europos krepšinio čempionatą Lietuvai. Rantė? Mhm. 2007 metais. Po 95 čempionato. Tai praėjo 95 metų čempionatas, tai paskui 97 buvo Ispanijoje. Taip. 99 metais buvo Paryžiui, kai ten pralošė pirmą vietą su ketvirtą. Bet kuriais metais jūs jau važiavot mes tinklų dėl čempionato Lietuvoje? Tai mes tada, aš jau 2003 metais tapau krepšinio federacijos prezidentu. 2003. Ketvirtais metais. 2003, 2004 metais reiškia vyko, kaip sakant, posėdis vykdomo komiteto gaut sekančius Europos čempionatus. Taip. Tai jie turėjo vykti, reiškia, nes buvo Lenkai, Ispanai. Buvo 2003 metais, taip? Mhm. 2003 metais buvo Švedija, kur tapom Europos čempionais. Taip, taip, taip. Ir galiu pasakyti dar, koks dalykas buvo. Buvo tada premjeras Brazauskas. Nu, sėdėm su jo, viskiuką. Tai, sako, klausyk, a jeigu mes paprašytam Europos čempionatą, raitė, jis iškelia mintį tą. Prie viskiuko geros idėjas. Bet, trenerė, kada priejo tai, kad, man atrodo, tik Siemens arena buvo pastatyta, ar gal net... Siemens arena buvo pastatyta. Nu va, o daugiau arenų nėra, o nieko jūs galvojate, kad čempionatą reikia. Bet jeigu Brazauskas pasakė, arenas tuoj bus... Palauk, grįžom... Iš karto sukvietė visų tų Vilniaus, Kauno, Klaipėdo, Šiaulių, Panevėžio sukvietė merus. Taip sako, numatę, prašysime Europos čempionato Lietuvoje. Reikės pastatyti arenos, bet pinigų negausit iš valstybės. Kas prieš? Visi tyli, visi gerai. Reiti? Aha. Nu ką, nusprendė, tvarko, reikia prašyti. Ir tada 2004 metais vyko vykdomų posėdis Stalinė, nuvažiavom, tai galiu tik tiek pasakyti, kad vyko tokių dalykų, tokių. Respringis komitetas davė paruošti programą šitam, bebe, koks tai buvo firma ta Vilniuje, ta garsi, kur būsi painė Zokas, tai smaitinui. Rubikonui. Rubikonui. Sako, tik kolonį krepšinio federaciją. Mai po to sako, jūs nesugebėsit. Gali pagalvoti. Ir kiek už paruošimą? 990 tūkstančių už paruošimą. 90 tūkstančių rytų už paruošimą. Sako. Nu, tai žinai, paskui už protestavo. Pavilonis, Marcelionis. Tai viskas, gerai ruoškite jūs. Tai žinau, už 350 tūkstančių buvo paruošta programa, buvo parodyta, kaip Vilniuje tramvajai važiuoja, kaip ten mūsų pievos arenos stovi, žinai, nu tiesiog žydė Lietuva. Nusintėt samontuotą filmuką, kaip jau paskui, yra. Žinai, tai jie, žinai... Akivaizdžiai, Praha tai, atsiūsta. Tai dabar, iš Futuramos filmuką. Reiškia... Vykdomas komitetas turėjo teisę tik tai du Europos čempionatus paskiri. Du Europos čempionatus. Du metai ir du metai. Trečių vėl reikia po tų dviejų. Aš dabar taip einu, duris atdirytas, Vasilkopalas sėdė. Užeik čia. O, Vladas. Sako, 2007 metais, sako, bus, reiškia, Ispanija, a 2009 metais Lenkija. Sako, jūs negausit. Jis sako, nieko neturit.
Bet sako, 2011 metais aš jums prižadu. Tai per tą laiką, sako, jūs pasistysit, arenas, visą kitą ir va, darau. Tai kai šitą paskelbėti ten, kad šoko prancūzų, ten kiti, ką, kokie teisė turi, taip toliau, žinai. Ir ką paskelbėjo, kodėl šoko? Kad Lietuvoje atidėjo 2000 metų Europos šiandieną. O kodėl taip jau jautriai sureagavo? Nu, nežinau, kodėl taip sureagavo. Nes pagal planą tu negali sakyti. Pažiūrėdė įstatymais. Tai jūsų asmeninis ryšys su Vasilio Kopulu galima šitas, sakyti lėmė, ne? O šitas ryšys, jis turėjo simpatijas kažkaip man. Turėjo simpatijas. Ir taip toliau. Žinai. O Sabas tame procese dalyvavo šiaip jau? Nu, nenoriu kalbėti. Va, šiandien kaip tik ir minėjom, kad kai kurie klausimai tiesiog treneris gali veto pasakyti ir neatsakinėti. Jo, jeigu... Bent Karoliui kalbinėsi labai. Ne? Jeigu jaučia treneri, kad klausimas, kuris jums ne, jūs va tokį gestą mums parodot, gerai? Pabandykim trenerį. Arba duokit techninę kažkurią iš mūsų iš karto. Aš tarp kitko radau eilėraštį, jeigu galima. Galima, žinoma. Mūsų garastas. Žinot, kaip ir minėjot, nežinau, ar žinot eilutės, ar... Ne, žinau. Žinau, kad yra toks eilėraštis. Šiaip tai visai bairis deklamuoti eilėraštį apie save, šiaip gan jokinga. Ne, na kažkaip apie save kalbėti. Tai mes pabandysim, po vieną eilutę, Karoli, gerai? Gerai, bet man reikėtų susirasti jį, ne? Aš tau duosiu. A, gerai. Va, mūsų garastas. Išaugino biržų žemė, išsibavo širvena, gundė prigimti neramę, šuolis, sportas ir daina. Antras stulpelis. Viską kamuolys užbūrė, dar vaikystėje pačioj, užsimiršo baltos būrės, širvenoj ir apaščioj. Yra tokia vieta. Yra vieta. Štai jau skraido jis po aikštę, nebevaikšto kaip kiti skliausteliuose. Ir pačiam dabar jau aišku, kamuolys jo ateitis. Bėgo dienos, bėgo metai ėjo, tapo treneriu žvaigžde ir nekartą jau stovėjo, žvaigždžių šitų parade. Čia neturašiai? Panašus stilis. Aha. Ir visur po žemę plačia, Lietuva su juo kartu. Lietuva jam sako ačiū, o su ja ir aš, ir tu. Daug gražių legendų esti, bet gražiausia šita va. Ir krepšinį, ir garastą išaugino Lietuva. Va. Aplojam, treneriai, vis tiek. Mums dirbo. Labai fainai. Aš, kaip paklausai trenerio, tai aš visada gaudau tą žodį, kaip jūs sakot, jo haida. Iš kur jūs šitą žodį? Arba dar treneriai, jūs turi dar vieną, jop tašmat. Tai čia nuo biržų, ar jo haida, tai institutė, ką mokiaus buvo jo haida. Žinai, nu tai naujas, naujadaras nusikeik, žinai. O kas tas jop tašmat? A toks iškreipytas, jeigu te paimtum tą tikrą, kur yra, tai baisu ten. Jo, šitas, ten, tas, kaip, ten trys rusiški žodžiai yra sudėti, žinai, čia nežinau, bet aš girdėjau, kad baisiausiai keiksmai tai yra Anglijoje. Ten tu piratai, kur būdavo pas jūs baisiausiai keiksmai, bet kokie jie, tai aš nežinau. Taip, tai skaitau, kad rusai pirmoje vietoje. Kokie mūsų keiksmai buvo? Po Vilnių, Gyvatė, Žaltys, taip. Kokie yra lietuviški keiksmai? O kas, nėra. O kas, pavyzdžiui, komandai pas jūs buvo didžiausias keikūnas, tarkim, paimkime auksinį Žalgirį, kuris jau mat pirimat pastovė? Nepasakyčiau, kad taip labai... Gali trenerį tą daryti. Jo, ne, nes mes čia... Tik, kad nusikeikim, matau iš lūpų, matau, kad ir dabar vat, Jasikevičius ten ir matos, kad nusikeikim. Tai jis tikrai, ten jau nereikia vien tik tai iš lūpų, jau tiesiog girdi. Bet... Nu jo, žinai, čia ir, jau. Ir jisai neturi ten tų tokių sudurtinių, kur padaromas naujadaras keiksmažodžio, kuris kaip ir net neįteisintas kaip, o keiksmažodis, kaip jūsų, pavyzdžiui, jo haida. Tarkit, ką žinai, dėl ko man dar va, treneris Garastas yra labai labai įsiminęs, jisai yra pasakęs, kad aš nesuprantu, kodėl tie treneriai vaidina taip. Kam ten sako tiek rėkaut, kam ten raskytis, kam ten tom rankom skeryčiot, kam ten vaikščiot, kam ten šaukt. Vis tiek sako, kad tavęs ten niekas negirdi. Ką tu ten rėki? Negirdi, ne. Gali treneriai plačiau apie šitą? Vat kaip jums palieka įspūdį kartais tie treneriai aktoriai? Aš suprantu, kad jūs juos aktoriais kartais vadinate, ne? Nu, vat visokių tų trenerių yra, kaip sakant. Bet... Vis tiek gal reikia sukurti tam tikrą modelį, kas tau duoda naudą. Ir panašiai, šiandien žinia, per eilę metų. Nu, mano trenerio stažas yra 42 metai. Skaito, dar neturi Lietuvoje niekas to pasiekęs. Artimiausias gal būtų, nežinau kas, gal Kazlauskas ar ką. Ir baigiau treniruoti, jau turėjau 67 metus jau.
Tai va, bet dabar žiūriu, vat, dar Eurolygoje yra, kur virš 70 metų treniruoja, turbūt tas Renė. Renėsės esai, to garsyje Renėsės. Renėsės, žinau, nu, ir, o Bradovičius turbūt ir gal 70 turi jau. Ne, jisai tarp kitko yra labai jaunas, aš nežinau, vat, tiksli. Bet Bradovičius, gali patikrinti, kiek metų jis? Aš galiu pasakyti, 95 metais prieš Europos čempionatą nuvažiavome į Berlyną į turnyrą ir žaidėm su Jugoslavija. Jis buvo asistentas. Jau. Želko. Želko, Bradovičius. Taip, taip, taip. Reiškia. PM9 metai. Ką? O Bradovičiui 59 metai tik tai. Negali būti. Tik galiu smaišyti Obradovičių su Berlyno, ten yra brolis jo. Ne, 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 ne. Želko Obradovičius. Jis tikrai atrodo senesnis. Fenerbahčio treneris dabartinis, teisybė. Tas pats. Taip. Tai jisai gi kiek jis tada metų 25-ais turėjo, kad buvo asistentas šito Jugoslavijos trenerio? Tik nuo treneris. Tai jau. Bet treneri, 88 metais jisai gi žaidė už rinktinę Obradovičius. Tai 88, bet 95 metais jis buvo treneris. 95 buvo trenerio asistentas. Berlyne žaidėm su Jugoslavija. Tai būdamas 34, nu, buvo jaunas trenerio asistentas. Nu, tai 34 normaliai. Nu va, išsiaiškinam. Bet 59 kad... atrodo neįtikėtina, ne? 34 buvo, tai jau dabar teisingai. Po 5, dabar 20, jau, 25 metus pridėti. Nu, netrodo velnės. 52 metų, tu jaunas vyras, jau kodėl. Žinot, kodėl neatrodo? Kokias priežastis? Tikrai. Elšnaps. Benė, sunku pasakyti, žinai. Šaro, šaro. Nes treneri, aš įsivaizduoju, šitas darbas reikalaujantis begalės nervų. Vat kaip sakot, reikia rėkti, pastoji nervuotis, aikšteliai rėki, nieks negirdi ir taip toliau. Tai visų pirma, kiek matau trenerių, tai plaukai pražyla labai labai momentaliai. Nes ir jūsgi emocionalus irgi buvo treneris. Ir sveikata, realiai, tiek nervuotis, tiek nervintis. Taip, bet tai... palaukit, imkim darbo dieną kokį ilgą. Jeigu paėmas dabar sudėti, kaip aš kalbu, stovykloj. Nuo 8-9 anksčiau, dabar tie turbūt nebedaro mankštų tų. Mm-hmm. Tada mes, suprantį, darydavom. Važiuodami, žinai, mankšta, bendrolavimo pratimai, pagreitėjimai ant to smėlio, šoliukai, suprantį, ir taip toliau, valandą. Toliau grįžti ir nuo 11 pas mus būdavo dviem grupėm, dirbdom individualiai. Kiekvienas su kamuliu mažėji ir didėji. Žaidimas viens prieš vieną ir taip toliau. Ir tu visą laiką dalyvauji procese. Toliau pietų pertrauka, reiškia, namėgoti, aš ruošiuosi, žiūriu, vakarui ruošiuosi treniruoti, supranti. Visą laiką dirbi. Baigęs treniruoti, vėl dalyvauji toj politinėje besėdoj. Tai gali pagalvoti. Kur dalyvauti, atsiprašau? Nu, tai politbesėda būdavo, tokia laikraščių skaitydavom. Kas tas laikraščių skaitimas? Galite paaiškinti, kas tai yra? Nu, politika. Nu, tai reklamai buvo tokio iš Žalgirio centro tarybos. Kad turi žaidėjas... Žaidėjas turi šviesis, turi žinot, kas dėtasi, senkoj, kas dėtasi. Ir privalomų būdų žaidėjai turėdavo skaityti laikraštį. Nu taip, jeigu nedarysi šito, tai būsi valstybės priešas. Ir būdavo žmonės, kurie stebi ir žaidėjai skaito laikraštį. Nu ne, tai būdavo, kas pasako ir taip toli, visur visko buvo. Aiktas savo. Nenoriu kalbėti. Buvo dar daug ir pasakydavo ir kitą vietą, aš žinau visą. Iš jūsų žmonių, ne? Iš jūsų jau, rado. Buvo du. Vienas buvo gytės, mirės dabar, nebėra jau, ir dar vienas gyvas vaikšta. Nuskambėjo, kad labai jau trumpai vaikščias. Aš viską žinau. Vienas dar gyvas. Dar vaikščias. Aš turėjau davinius. Man pasakydavo. Trener, dar buvo gerų žmonių, kurie pasakydavo. Man tai ir, iš jų, krista, ir iš jų tarpo. Kad jūs knygos nerašo. O dabar va, tau paklauso jau. Nieks nesako, kad vis klauso. Čia va, kaip sumindau, kai buvo tas istorijas dėl to namo, panvišį pakvietė mane tas kalbėtas. Sumindau, kai Balčiūnų turėtų. Jo, tai, nu, nesąmonė, kad jis ten su jo vyko ten. Tai, nu, sako, mes apie jūs viską žinom, man, žinai. Sako, tai ačiū, gerai, kad žinom. Taigi aš nei plėšiu, nei namų turiu, nei sklipų, nei turtų, nieko. Aš eilinis žmogelis, suprantė. Treneri, šiaip, kiek jums metų dabar yra? 88.
Ir su gimtadieniu reikia pasveikinti trenerį, kuris gimtadienį 88 šventė šį mėnesį. Tai trenerį dar kartą didelę garbę jūs pažinot. Nu jo dar paspauskit, kol dar sėdžiu. Trenerį, man iš tikrųjų tai ir su kolegom kalbėjom prieš šitą laidą, ir su jūsų partneriais, bičiuliais, stebėtina sveikata jūsų yra. 88 metai ir ne tik tai fizinė sveikata, bet turi meni minties galę. Pavyzdžiui, man sakė, kad jūs turite fenomenalią atmintį. Treneris Vladas Garastas neveda telefono numerių vardų. Nu, jis žinai, atsimena juos. Nu, atsimena. Sakė, prisimenat bent 15 numerių skaičiais. Nu, nežinau, kiek atsimena, dabar aišku, jau mažai beskambinu. Aš mažai be ką kalbu jau, žinot. Anksčiau, kai būdavo, tai gal ir tai būdavo. Tik mano dar neįsimenat numerio. Aš visai turiu pristatyti. Alio, kas čia? Bet kai jau dabar skambis, aš žinau, kad tu skambi, nes man numeris palieka. Aš buvo mano draugas profesorius Vasiliauskas toks. Taip. Myrės žmogus, labai puikus vyras buvo. Tai jis pasakė, kaip jis konkursą laimėjo. Jis surašė telefonų numerius. Printi? Mhm. Ant juostas. Taip. Ir susidėrėjo su vienu, kai jis visus skaičius pasakys. Aha, okei. Okay. Surinti įdomus variantas. Geras. Tarp gydytojų, reiškia, padavirys, tak, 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 viską, tai už galus jam nusako ir atsimeni. Kokiu būdu pasakėjo, ne? Kokiu būdu, aš jis tos telefonų numerį žino. Surintai, ir duoda. Labai išėlės. Gerai, tarp kitką, geras lažybas, sako. Geras lažybas. Žiūrėk, užrašysiu dabar kokį nors nu, tai paim, 56 skaičių. Ne, nu tu gali paimti, daleiskim, nu, ir kiek tu gali paimti, nu sakysim, nu paimk 5 telefonų numerius arba, nu, tai. arba kokius 7 ir bus įspūdis, 7 kartus 5, 35 skaičiai. Mintis aiški. Aš tai galvoju. Ir gali čia labai ką pagauti. Taip, treneriai dar labai aš noriu. Aš įdomi situacija, jis man patiko. Labai noriu grįžti dar prie jūsų paties. Aš galvoju, kad mus stebi žiauriai daug jaunų žiūrovų, kurie iš tikrųjų tai, nu įsivaizduok, kokiais 96 metais treneris Vladas Garastas sunkiai būtų galėjęs praeiti Kauną dėl to, kad čia visi pažįsta, visi ten fotografuotis turbūt, nors su ko ten fotografuotis, su momentiniu fotoaparatu nebent. Bet parašų tikrai rinko. Dabar laikai šiek tiek pasikeitė ir gal ne visi, tarkim, net žino, kokio tai masto buvo treneris, tai auksinio Žalgirio treneris, 3 kartus laimėjęs Sovietų Sąjungos čempionatą su mažyčiu Žalgiriu prieš didelį CSKA. Turbūt dar trenerį reikia pridėti, aš tiesą sakant, netgi buvau pamiršęs, kad jūs buvote ir Sovietų Sąjungos treneris nuo 80... Buvau Sovietų Sąjungos treneris. 89 ir 50 metai. Taip. O 51-ais aš jau atsistatydinau, parašiau pareiškimą ir taip toliau. Tai vat prie to dar grįšim, bet man labai norisi dar pratest, kad jūs ir rinktinę treniravote. Po rūdinį išvažiavau į Čekoslovakiją. Jo, ir Čekoslovakiją dirbo ir federacijos prezidentas dar buvo. Kelintais metais? Kas? Sąjungos treneris buvo. Aš buvau 1989 metais nuo balandžio 1-os buvo parašytas įsakymas. Įsakymas, kad tapau vyr treneriu. Tu nežinau, buvo tą. Konkursas. Aš laimėjau konkursą. Ne, aš apie metus norėjau pasitikti. 89 metai. Uh-huh. Nu, gal istorija tokia. Nes Gomelskis 88 dar treniravo olimpinėse. Jis 88 metais jie tapo siūlė olimpiniais čempionais. Taip. Olimpiniais čempionais tapo. Tai vat. Ir o jis, gal jis papasakot, ką jis buvo pažadėjęs ten visiems? Taip, jis buvo visiems pažadėjęs, kad visus išleis į užsienį žaisti. Ir neišleido ne vieno. O pats išvažiavo Kanarų salas. Ir užėmė paskutinę vietą. Ir supranti, kad aš tapau Tarybų Sąjungos rinktinės treneriu, jis visą laiką kartu su manimi važinėdavo. Aš su važinėjau 2 metus kartu. Gudrus žmogus labai. O ką jisai paskui jūs veikia važiuodamas? Na nieko, o taip. Nervus. Tai treneriai tą mikrofoną vis tiek laidoja įtraukti. Nervus gadinėjau. Nes aš kaip matydavau, pavyzdžiui. Aš, pavyzdžiui, pakalbu ir jis paskui po to vėl kalba komandai, pakratoja. Man pasiūs jisai trukdė. Tai kas šešėlis jis jūsų buvo ten? Jis buvo tada krepšinio federacijos prezidentas. Tarybų Sovietų Sąjungos. Taip, prezidentas buvo. Man tai aš kaip matau Gomelskį ir Garastą, tai kaip Ivan Drago ir Rokis, tokie, kur vienas prieš kitą, tie Lietuva. Ten. Bet šiuo atveju netgi treneris Garastas būtų, jaučiu, Ivanas Drago, nes Gomelskis dar mažesnis. Jisai už jūs žemesnis, ar ne? Žemesnis. Aš esu sumažėjęs ant 7-8 centimetrų. Manau, jis buvo 1,82 m.
A dabar koks metras 73 gal. Jūs metro 82 buvot? Buvau, nieko aš buvau. Tai Mikaičio ūgio? Slanksteliai spaudžiasi. Aš irgi sumažėt. Mažėt, mažėsit, matysit. Bet kaip jisai dar gali sumažėti? Senatvės žmogus yra žemyn. Nu, spaudžiai slanksteliai turbūt pagal tą fiziologiją ir visai kitą. Pas Mikaitį, tai nuo šnapso tik tai nori, kad būtų ūgis, tai reiškia reikia pasikabinti ant skersinio, kad atplėšti. Ryta žmogus aukštesnis būna, o vakarė žemesnis būna šitą. Ir taip pat, nes vaikšto susispaudžia. Čia fiziologinis dalykas yra. Treneri, pasikalbam apie babkes. Labai įdomu. Kitas jau netreniai. Bet vis tik tai jūs treniravot ir Sovietų Sąjungos rinktinę, ir Lietuvos rinktinę, ir Žalgirį, ir Čekoslovakijos komandą. Turėjote uždirbti kalną pinigų. Dabar turėtumėt vartytis milijonuose. Kur pinigai, treneri? Paslėpti. Pinigai. Seifose. Taip nebuvo. Iš pradžių, kai atvažiavau, reiškia, man buvo prižadė, kad bus tokia ilga, bet kad važiau, gavant pusę mažiau. Kur? Čia taip? Čekoslovakiai? Ne, Žalgirį. Ai, Žalgirį. Reiškia, tas atvažiavimas, nežinau, čia yra daug kartų kalbėta, bet 78-79 Tarybų Sąjungos čempionatas Žalgiriu baigėsi tragiškai. Užėmė 12, kelinti? 11 vietą. 11. Iš 12. Aha. Ir buvo peržaidimas Kaune, vadovavo Būtautas. Kad išlikti čempionate. Kad išlikti čempionate, dvi komandos išlieka, dvi taip. Tai tada padėjo Latvijai ten tyčia atidavė rungtynės, kadangi būtų vietoje Žalgirio buvęs Novosibirskas. Tyčia pralošė Žalgiriui? Nu jo, taip, man taip kalbėjo, kad atidavė. Nes jam geriau įvažiuoti į Lietuvą, negu į Novosibirską. Gudru, iš tikrųjų. Jo, ten Latvijos komanda. Olegas Šurajevas sakė, dvi savaitės su traukiniu. Dvi savaitės. Pamiršau piniginę, grįžtų atgal ir vėl dvi savaitės su traukiniu. Tai buvo tokie dalykai. Nu ir dabar, kada ta trenerė atleido kovo mėnesį, pasiradėjo ieškojimas, kad Žalgirį gali treniruoti. Tai turbūt aš buvau gal koks penktas, gal šeštas, kuriam pasiūlė. Nes niekas nenorėjo pakoti čempionato. Nėra. Ne, nu ką čia sako, kad čia jis čia, ką ten sako, tai nieko nėra. Bet jūs biržuose buvot labai žinomas, o Lietuvos mastu dar toks... Aš noriu pasakyti, kad aš nuo 72 metų iki 78 metų buvau Lietuvos jaunių rinktinės treneriu. Aš jaunimą treniau. Aš sudalyvau su Lietuvos jaunimu trijose visangės pratakedose. Uh-huh. 72 Almata, 74 buvo asistentas trenerio, buvo Žitkevičius iš Kauno. Uh-huh. Toks buvo sportmūlis direktorius. Taip, taip. O 76 buvo vyr treneris, tai vyko į Taškentę. Karštuose taškuose. Aš žinu nuvykti su komanda į tą šalį, kur 40 kartų. Tai Lietuvų yra baigta. Iš Lietuvos krepšininko nieko nebelieka. Nes negalima nieko, negalima valgyti jokių dynių, jokių arbūzų, nes cukrus labai gauna daug kraujo, pabėga ir ha-ha, ir įsikvėpia viskas. Sudėtingas dalykas žaisti ten yra labai. Mhm. Kurgi išlipam ten, buh, 40 karštis, atrodo, kad tau įmeti somišką pirtį. Reikia dvi savaitės žaisti. Čia labai sudėtinga, labai, pasakom, pavargau. Nu, bet nesvarbu, per mano rankas praėjo daug žmonių. Ir kur nuėjo dalis, nuėjo į Žalgirį. Taip, taip, taip. Tai va, iš to jaunimėlio, ne? Toks dalykas. Nu ir kągi, pasiūlė mano draugui Sargūnui, su kuriuo baigėm kūno kultūros institutą. Taip, paskui siūlė man, aš sako, pagalvosiu, aptėliau, aš jau kalbu. Nu, sako, klausyk. Nu, panevežys, tai panevežys, bet vis tiek ne biržai. Nu, kas tas biržas, žinai, jis man? Čia kuria prasme? Nu, ta prasme, nu, kad atnam kaime tu gyveni. A noriu pasakyti, kad tas kaimas 77 metais moksleivių spartakedo, mes biržai su dviem mokyklom tapom moksleivių spartakedo čempionais Lietuvos. Kaunas su 50 mokyklų trečias, a biržai su dviem mokyklom pirmi. Ir man sako, pasakysi vis valdai. Ir man sako, sako, tu gerai dirbi. Sako, ne aš dirbu gerai, jūs. Ujova dirbu. Aš vis myliu trenerį. Sutinkat? Taip. Nu kaip gali 50 mokyklų pralošti dviem? Ar čia, ko jūs sakar sutinkat? Kaip mes galime? Aš tik įmu tas, kas nori krepšio lošti. O ten, supranti, aš kaip eidavau, aš eidavau į fizinavo pamokas, batau žmogus, aš jį kalbinu, ateik, taip toliau, dirbdavau su kiekvienu daliu.
Čia žiūriu Kaune, skelbimas, priimai vaikai į tą mokyklą, taip toliau, taip toliau. Tik palauk, tas vaikas gal laikraščio neskaito. Tu eik, rink, žiūrėk žmonės, kiek yra skaito palykę. Aš kai mačiau, kai čia atvažiavau, paskui dirbau ir mačiau, kaip ir rinko į mokyklas. Jau, kur ateina laikraštį paskaitę, stovi ten, supranti, koks 25-30 atėjo pagalūgė. Jūs kiteikit. Sako, klasik, tu gal Džordaną išvarėjai? Džordanas. Teisingai? Jo. Iš kur tu žinai, kas jis bus? Aš su visu mėginu. Aš ne vieno, aš ne vieno nesu išmetęs. Visus kantriai dirbo, visą kitą ir rezultatas ateidavo po 4-5 metų. Duosiu pavyzdį, Patkauskas buvo toks. Jis 49 metų gimimo buvo, bet jis atėjo prie 47 gimimo, dar mano pirma tokia laida buvo. Ir aš žiūriu, toks susisukęs, taip toliau. Na, aš galvoju, nes ką su juo daryti, kaip tai išmesti. Bet galvoju, nu ne, tegu treniruojasi, nu ką jis čia dabar, žinai. Žiūrėk, kaip gavosi, Išėjo vienas iš geriausių krepšininkų užtikrintas metimas, paėmė į Tarybos Sąjungos jaunimo rinktinę. Ir su kartu su Girskiu dalyvavo Europos čempionate Ispanijoje. Tai čia jums ir pačiam tokia pamoka buvo, ne? Tapo Europos čempionu ir manių čempionų vardas suteikė nuo Lietuvos nusipelnysio trenerio vardą. Va tau ir išmesk. Gali pagalvoti. Nu pavyzdys klasiškas yra. Negalima. Dirb kantriai iki galo. Kas išeina, tas išeina. Čia jau yra toks dalykas, suprantyti, čia jau, žinai, yra pas man tokių išėjusių, kur kam nestačiau, kam ką, nu, tai patys pasirinko savo kelią, bet aš laikiau tos nuomės, kad nieko nereikia išmest, nieko nereikia taip toliau. Turi žmogus eiti iki galo. Su merginu 30 metų ir lygiai buvo tokių, kur atrodo dėja mano, paskui jo hoda, žiūriu, kaip žaidžia, kaip kas. Tik tiek buvo, kad tos, kur gerai žaidė, žinai, paskui stojo į Kauną, tapo sporto meistrais rankinį. Ne, bet ne krepšinį, žinai. Tai bet su merginom treneriai smagu dirbti, ten visai kitoks darbas yra. Ne? Aš nepasakysiu, aš treneriu sakau, jeigu tu nori išgarsėti kaip treneris, treniruok merginas. Nu, o kodėl taip? A dėl to, kad nieks su jom nedirba. Su jom reikia atrybės turėti, o dėve mano, kaip ten sunku treniruoti. Negali žiūrėti, kad vyras judasiai taip turi, o čia dėve mano... Baisus reikalas, tas metimas, kai reikia išmokti, tai mes negali, taip toliau. Aš tai būdavo, žinai, pastreniruoju ir jūs, sakysim, baigęs rungtynės, jūs ten iš 10 įmeta vieną daleisim, ne, ten. Aš sakau, palauk, aš nepradu savo, kaip jūs savo, kad taip gali 10 įmeta? Aš sakau, žiūrėkit, aš atsistoju nugarą krepšį metu, ar 3-4 įmetu, supranti? Treneris, visuomis. Žinai, supranti? Minusą figūrinį. Jo, tai žinai, čia, tokiu, nu, čia daug tokių dalykų, bet jau, kad eina krauja, tai laikykis. Jau žino, kada tu gimėjai, žino, kada vada diena, jis tave sveikina, gerbė, myli. Su vyrukais kitaip yra. O, ten. Prisibirdėjo. Ir režimo pažeidimai visokie, taip toliau eiktų čia, žinai. Mergaitės vis tiek esi tvarkingesnės. Tvarkingesnės, jos su jom galima pasiekti, tikrai galima pasiekti. Nu, tai rodymas buvo mano draugas Gedminas, kuris jau myrė, žinai, kaip Vilniaus kibirkštį sukūrė. Taigi buvo Kauno politechnika čia buvo. Tik argi čia būtų treniravo, ką tu. Jis paėmė žaidėjus, kurios netiko čia. Ir padarė komandą, kuri paskui tapo trečią sąjungą. Kaunas nebesiskaitė, nulė vietai buvo ši politechnika. O tai rodymas, ką reiškia darbas, kai žmogus dirba, kaip reikia. Aš dar prisiminiau, irgi šiek tiek medžiagos teko žiūrėti, kaip būdavo filmuojamos rubinėlės. Ko toks patinės vitukai? Bitės ir tas yra virusas dabar kažkoks Lietuvoje. Būdavo nufilmuota rubinėlėse, kaip jūs ten, tarkim, ilgosios pertraukos metu dalinat patarimus arba kažką sakot, kaip žaisti ten trečiam kilny. Ir aš nemačiau nei vieno keiksmažodžio. Ar jūs prieš kameras ten nesikeikdavot, jūs sakydavot, kodėl jūs manęs neklausot? Ir viskas, be jokio keiksmažodžio, be įžanginio keiksmažodžio, be gale keiksmažodžio. Jo, aš mat vis tiek pasakydavo. Ar čia prieš kameras būdavo taip, kad... Ne, aš net nežinau, kad filmuot, aš negreipdavau dėmesį. Mačiulis to. Su ta didžiulė. Aš negreipdėjau, man tas kameras nevaidino, aš čia turiu savo darbą ir panašiai. O Vidas užknysdavo Mačiulis su kamera savo? Gal su ta savo kamera. Nu, viskas jau buvo, žinai, viskas buvo. Buvo, kad pasakęs, esat Vidai, užtenka, atsikabink, nenori ciknistų. Buvo žaidėjami ir pasakė, kad tu nesirodytum daugiau.
Iškai buvo negerų dalykų, bet nenoriu nekalbėti panašiai, bet aš atsimenu, kaip mes 96 metais nuvažiavom. A, kai aš nuvežiau 11, kai mane apkaltino. 96 į olimpinę žaidynės? Jo, ne 12 buvo, bet mūsų 11. Ir aš gavau pirmas medalį. Per visą istoriją treneris gavo medalį, nes medalių neduodo olimpiadai treneriam. Treneris yra nulis. Iš viso treneris yra nulis. Tuo metu tai būdavo, dabar jau gal pasikeitėsi to? Nu, aš nežinau, dabar trenerį vertin labai kas ar ne. Treneris toks yra atpirkimo žys. Mhm. Ant ko pulsi, jeigu ne ant trenerio. Tai va taip. Čia vat, aš šito klausimu daug ką galiu pasakyti. Tai buvo taip. Pirmą dieną žaidėm su Kroatija. Mhm. Kroatija gera komanda buvo. Jų eilėse žaidė, užmiršau pavardę, tas 2-10 buvo. Kukočius. Kaip? Kukočius. Kukočius, jo. Mes prieš tai su jais lošėm turnyre Leone, Ispanijai. Aikštėje lošėm, kur buvo 29 metrų ilgio, žinai. Tokia. Mhm. Ne gerų gabaritų, ilgesnė padaryta. Mhm. Ten gavom naujų ir paskui, nežinau, dar kažkokioje vietoje žaidėm. Stovyklas Ispanijoje ruoždomės, nes su Ispanais gerai sugyveno, jį mums apmokėdavo. Tai dabar su jais, man kur neatsprėna, sako, žinau, Kukočiaus nebus, jam pirštas nulaužtas. Sako, Rimai, tu tiki, ką kalba? Na, čia jie pasklydė tokiai, ne? Jie, čia matui buvo. Pasklydžio paskui, na, ir išeina, psichologinis smūgis. O jie, žiūrėk, yra jis. Ir visi ištešta jau. Mhm. Nu ir ką, laimėjom rungtynės po dviejų pratesimų, kai aikštė nebebuvo. Karnišovo, Sabonio ir Marčiulionio. Gali pagalvoti? Trijų perlų Lietuvos. Trijų perlų. Pirmas gavo traumą Karnišovas, koja įsisuko, o paskui Saba su Marčiulai išbaudavo. Ir lemiamą metimą antram pratesime padarė Kurtinaitis. Tik tokį. Turėjom tokį dalyką, kad reiškia, kamuolį įvedam į centrui. Mes turėjom šešis derinius. Kamuolį įvedam į centrui, bet ne taip, kad dabar įveda ir žiūri, kaip tas nugarą žaidžia, sako, nugarą žaidžia. Ir stumia. Aš šitą vadinu karvės varimo. Supranti, stumia. Tu palauk, ką tu čia gali mane pastumti? Aš nežinau, jeigu tai būtų iš karto, tu antras žmogus, jis ten po 10 sekundžių nebeturėtų to kamulio. Visi žiūri, kaip ten vargšta tą stumdo ten. Tai vat. Tai Ainikis centru buvo, žinai, pasas ir mes tada turim bėgimą ratų bėga visi. Ratų bėga, kad negalėtų padėti centrui, jis tada gali laisvai veržtis, nirkas jam padėti. Dabar tai žiūrėk, lypa 2-3 ant to, kur jau padėti. Tai čia, jeigu tas žmonės judėtų, o nežiūrėtų į tą veiksmą, tai čia būtų viskas kitaip. Aš visi nesuprantu šito mūsų taktikos, kas vyksta. Tai va tokį dalykį. Nu ir taip užbėgo ir Kunaitis laisvas, pamėtėtas, tik taukšt. Bet sako, turėjo šešis derinius, tai gana lengva nuskaityti varžovą, kai jis tiek nedaug turi. Net reikalas buvo toks, daug reikalas toks buvo, kad olimpiadoje pirmą dieną žaidė, antrą dieną laisvą, nes tą laisvą dieną žaidžia moteris. Mhm. Tada vėl žaidė. Tave išnagrinėja, a tu pats pateikė visai kitą žaidimą jau, kitaip žaidė, sustojęs, poziciniai. Supranti? Trečią dieną vėl tu kitaip žaidė. Mes supranti, kad neužmirštomis treniruodomis. Dirdom ir plus aš žaidėjau šokdavo prie lentos ir man turėdavo nubrašyti. Treneri, kas yra jūsų pats geriausias žaidėjas, kokį treniravot? Jūsų visų laikų žaidėjas, nu aišku, Arvydas Sabonis turbūt visiems ateina į galvą, bet ar jums išskirtinė persona, kas yra? Nu, nežinau, sunku išskirti bendrai, kiekvienas žaidėjas. Mes apie Artūrą Karnišovą kalbėjom, teisingai? Karnišovą tai priskirčiau prie geriausių krepšinio žaidėjų Lietuvos istorijai. Karnišovo, drąsiai. Drąsiai. Antrą kraštą aš duočiau jau buvusiam Paulauskui skaitau. Tik tai yra toks dalykas, kad kiekvienam dešimtmetė papėjai buvo savas karalius, taip? Taip. Savi treneriai, vis tiek keitėsi, kartos keičia, ateina atėjo ir taip toliau. Aš dėl ko Karnišovas? Kada mes tada reišėnė papuolėme Europos čempionatą 93 metų, tuo už dviejų savaičių mes turėjom važiuoti į Vieną, pirmam etapė dalyvauti, papulti 95 metų Europos čempionatą. Mhm. Stonkus buvo federacijos prezidentas, jis ruošėsi mane svarstyti. Mhm. Ir neteko, kadangi, sako, Grastas išvažiavo į Vieną žaisti. Ką, kaip kur išvažiavo? Prezidentas nežino, kad atrankinės yra, svarinti.
O jūs svarstyti dėl to, kad nepatekote į 93 čempionatą Europos? Nu, kad nepatekote, tai reikėtų atvelnių, supranti, taip toliau. Tai šešios komandos buvo vienoje, pirmą dieną žaidžiam su Ukraina gaunam. Mhm. Patenka toliau tik dvi. Toliau buvo, gerai nebeatsimenu, tai buvo ir Austrija, ten dar buvo paskutinės rungtynės su Islandija. Oho, kokia krepšinė šalis. O, prašau, su Islandija. O prieš tai Lietuva buvo lošius Islandija nuvažiavus, kas šiandien 90 metais buvo gavino jų, ten kas ten vyko. Nu ir viskas, lošim liko 10 minučių, plus 20 veda Islandija. Jūs jukavėt. Taip, o toks dalykas. Aš sėdžiu ir galvoju, kad turbūt kada man ištiks infarktas. Jau laukiu šito. Bet palaukit, Islandija tai tuo metu dar labiau nemokėjo žaisti krepšinio, ar ne? Nu, tik, ten, žinai. Bet jie labai gerai mesdavo, supranti? Ten irgi turbūt ugniesiai, mokytojai. Nu, jie pažvejoja, atvažiuoja, tada žaidžia krepšinį, arba futbolą žaidžia, supranti. Tokie dalykai. Tas pats žmogus ir už Fulės komandą žaidžia, ir ten, už Gašės. Iš viso gyventų 350 tūkstančių, kiek ten, supranti. Gali pagalvoti. Aba, toks dalykas. Įmonėje Zootech apsiekau. Toks dalykas. Tai žinai, ką aš padariau? Kadangi mūsų ir tokia buvo kompanija, tokia linksma, nieko gero nebuvo, mes neturėjom, nei Sabo, nei Marčiulionio, nei Kurtinaičio, ten tik tai... Trenerė, komanda, kuri nemoka žaisti, vadinama linksma komanda. Vežėtis arba sanitariniai, kaip mano kolega Dimitri Koblinės sako. Palauk, arba dar žinot, kaip vadina avariniais. Dimitris. Tai buvo vienas Karnyšavas. Tai sakau, taip dabar... Draugai krepšiai, kaip per minutę. Dabar sakau, Artūras centruoja ir kiekvieną ataką tik jam kamalys. Nieko jūs nemetat ir baigim. Supranti. Ir žinai, jis tik atsidengia jam pasas. Nieko jūs nemetat ir baigit tik tai. Ne rezultato. Lošiam jau 30 minučių nieko nėra. Minus 20. Tai plauk, tai kažką reikia daryti. Nu. Nieko jūs nemetat. Tai vat, nes atsimenu, kad kai mes 23 metais dar biši grįžti atgal, kai Donas Nielsenas... Buvo Brazys? Nebuvo. Nebuvo. O, jis prajokinat. Gerai, tiek to. Tai dabar, atsimt, 23 metais, kai mes jau treniravomės, tai buvo tada keturi treneri, buvo Donas Nielsenas, Golden State Warriors ir Javier Imbroda iš Ispanijos buvo. Jie, reiškia, paimti. Golden State Warriors atsivežė Dona Nielseną Marčiulionis, kadangi jis ten žaidė. Taip. O Javier Imbroda atsivežė Marčiulionis. Mums pinigų reikėjo, nes Imbrodos draugas Melilija yra už Gibraltaro sąsiaurį, yra ispanų miestelis, priklauso Ispanija. Melilija, dar buvant, čia makės mažaištą, Melilija. Mm-hmm. Reiškia Melilija, antrą tarėsi J. Melilija. Okay. Biškiai ispaniškai šiek tiek raukiau kažkada. Tai dabar... Hola! Komentas, Vladas. Tai dabar... Nu ką, jam kaip kamlį duoda, jis ir išmaudotas. Ne, jis tik čia parodo, pagal tik šok pasiso, kad ten. Ir dar subauda. Ir išlyginam ir laimėm 5 taškais. Tai jeigu ne jis, nebūtum žaidę 95 metų Europos čempionate, nei 96 metų olimpiadai nebūtum dalyvauję. Ir Islandų sutvarkėt? Ne. Sutvarkėm. Gavinėdami 20 taškų taip, po 3 kelnių. Taip. Tai Karnyšovas kiek sumės turėjo tenai? Nu, jis primėtė neblogai, žinai, jis vienas viskas suvarė, nes jo nepadėgė. Atei ir nesupranta, kad reikia gal zoną statyti, gal vėl kaip dviese dengti. Ir taip pat neturi jokio maštymą Islandų. Man pastatyti zoną, kai pusė zoną tiesiog pagauti. Supranti, tą, žinai, lengva tokius išprausti. Supranti. Tu žinai, kad Karnyšovas yra rezultatyviausias visų laikų Lietuvos rinktinės žaidėjas po šiai dienai. Aš esu girdėjęs, man atrodo. Daugiausiai taškų pelnės apskritai žmogus. Tai atrodo neilgą laiką, ne? Nu, jo. Tai vertė taškus. Jo. Ne, tai jis ir Europos čempionate buvo pripažintas, atrodo, ar tik nerezultatyviausias buvo 95 metais Karnyšovas. Nu, jo, nuostabu žaidėjas. Tikrai metimas, praėjimas užtikrintas. Ir... Su Bodiroga gal galima jį palyginti, kaip jums? Drąsiai. Drąsiai. Aukšto lygio krepšininkas. Žaidė paskui, ką už Realą buvo, bet Barcelonoje buvo, bet gavo traumą ir pasibaigė jo karjerą, supranti. Taip. Tėvas ir buvo krepšininkas žaidėjo statybą Karnyšovas. Kaip ir Macijausko, neilgai trukusios karjeras, tokio kleizos, kur galėjo ilgiau žaisti ir ilgiau džiuginti visus. Bet šitas vyras, tai man labai gerus prisimimus nešas, aš jį labai vertinu, bet tik tai vat nieks nežino, kas ten buvo, kaip pateko, tik tai dėka jo. Ir viskas. Skaitau, nežinau, kas iš tų galėtų būti padaryti. Nebent gal Sabonis.
jeigu gautų ten tą kamulį, supranti. Kito tokio nebūtų. Ką Vytukai norėjai? Jūs per tą laiką tiek daug žaidėjų, nu, gerai žodžiais atsiminat, šiaip pabendraujat su ko nors, paskambina jums, treneri, kaip gyvenat, kas nu, gero? Ar Chomičius pasveikino su naujais metais. Chomičius, kaip supratau. Aha. Skaitė čia taip? Ne, neskaičiau. Šis, čia Valdemaro Chomičius pati pirma... apskritai mano skaityta knyga apie krepšinį Valdemaro Chomičiaus gimęs Laisvės Alėjoje yra ir apie jūs nemažai. Mes jums ją dovanojam, treneri. Nu, ačiū. Čia Miklovo, bet... O čia ne Jasikevičiaus knyga Sireikiai? Ne. Nu, žinai, jeigu taip kalbėjai dabar, kaip tu kalbėjai dėl Sireikos. Nu, Šaras ten daug apie Sireiką pasakė. Nu, jis gal ir teisybę sakė. Noriu tiek pasakyti, kada įvyko tragedija ta 2001 metai. Yra mano knyga. Eurobasketą turėtų minį. Lietuvos krepšinis, mano melė, džiaugsmas ir dar kažkas tokia. Aš parašiau knygą vienus metus, rašiau dėl kamuolio krepšio metimą. Nesit matė? Ne. Buvo išleista Rusijai ir Rusijai buvo užrašyta Brasok Politovski. Nes treneri prašė, kai norėjo. Ten demonstravo metimus kablius Sabas. Marčiulionis, Kurtinaitis ir Chomičius. Galėsiu parodyti, kad nors taip. Ir rusų kalba ir išleista. Taip. Tai, reiškia, ir yra komanda ta 2001 metų. Aš įdėjau visus trenerius, tas nuotraukas, kas kur buvo, tokia visa istorija Lietuva, žinai, to jau po nepriklausomybę, žinai, apie visus. Tai 2001 metais, reiškia, Kazlauskas buvo treneris, vadovas Pavilonis, nuvažiavo ir visas tris rungtynės pralošė. Taip. Nepapuolė į Europos čempionatą. Ir grįžo atgal, ta oro uostės, Kazlauskas sako, viskas, aš atstatydinu ir išeinu. Ir viskas. Nu, kur dabar treneri? Antuanas de Saint-Exupéry. Kur treneri? Taip, Pavilonis klausė, ką daryti. Nu, sako, reikia kalbėti Girskį. Marčiulionis, ne, šito nereikia, jis įsipūtęs, toks, žinote, tai jis ten sudirbo. Liko vienas asistentas, Sireika. Nu, gerai, davai, kalbinam Sireiką. Pakvietėm Sireiką, atvažiavo į Vilnių. Nu, ir taip ir taip, sako, Sireika reikia, taip toliau, buvai asistentas, žinai, visą kitą. Oi, ne, ką, aš tai žinai čia. Sako, palauk, tu nieko neprandi, tu Šiauliuose dirbi. Tu būtą turi? Turi. O sakau, aš kai atvažiuoju į Kauną, tai sakau, aš nežinau, čia tik idiotas gali tai padaryti. Paliko būtas, atidaviau viską, darbo neturiu, atvažiavom šeimą 4 žmonės, nėr kur gyventi, algant pusės duota. Ir aš tik tai gavau būtą kovo mėnesį, o pradėjau dirbti nuo rugsėjo mėnesį. Rugsėjį, spalis, lapkritis, gruodis, sausis, vasaris. Ir aš, kai važiavau jau į šitą, pirmas turas buvo Grūzijai, tai aš tada pastačiau tą klausimą vykdomajam. Sako, ir aš neužiuosiu, jeigu jūs neduodat man būtų, sako, tai gal lėktuvas nukris. Nes skrisdavo lėktuvai. Atsirado šitie 204 pirmi lėktuvai tą be propelerių, tą reaktyviniai, supranti. Nu, to buvo blysio nukryto, ogi lėktuvas susimašė Sverskaitė, Kauno trenerė, su šita Sąjungos jaunimo rinkinė. Čia visokių, nu, tai gydai nukryto, delegacija važiavo, masų nukryto į pelkę. Aš labai žiūrėjau, kad pasisakau. Taip. Nu, aš tiesiog, neverta laukti. Tai vien žodžiu, prikalbinau. Bet dabar kitą dieną man pavalonis... Sako, žinai ką, jis sako, vėl atsisakė. Kodėl? Aš sako, būk ten paskambino, jeigu jis bus, tai jo vaikus nužudys, ką jis ten tokių visokių nieko prigalvoja. Nu ir ką? Nuvykstam į Švediją. Ir Europos čempionai. Skrendam lėktuvą atgal. Jis taip sėdė ten. Aš sako, Antanai, matai, kaip gerai, kad tu sutikai. Sako, kaip gavosi. Dabar žiūrėk, sareikia. Nebe tas. Įsipūtės. Nebe prakalba. Eik tu savo.
nuo galvų po perkūnais. A paskui sužinojau, kad jeigu išlošė, tai jis nieko nebekalba, visi yra va tiem iki čia, tik pralošius. Va yra trenerių, kurie galvoja, kad jie nežino, kas yra. Aš sakau, klausyk, po ko tu įsipūtės, gi tu ims ir numirsi. Nu, ko čia vaidinti dabar? Nu, ko čia reikia vaidinti? Nu, buvo kailinis žmogus, paprastas. Yra, kur galvoja, kad jo, kad Gomlis jis labai gerai sakydo. Jis labai keisdavo antrus trenerius. Jis man rodo, sako, smatri, on du maitšton velykiai. Lietuviškai sunku išversti, kad jis didis yra. Rusiškai geriau, velykiai. Nu, nišuos, nebūdėt jau čia dvo mėsėsio, žinai. Ir jis, hopt, ir laisvas tas. Bet tai gal galvoja, kad čia po to pakeisi tas velykį ir dėl to... Nu, kad tie velykį pradėjo kalbėti, kad jeigu ne jie, tai jau nieko nebūtų. Nu, nereikia kalbėti tokių dalykų, supranti. Aš tai atsimenu, kai 80 metais buvo, reiškia, Maskvoje olimpinės žaidynės, aš tada ir pirmais metais trenavau Žalgirį, gavau antrą vietą ir Gomelskis gavo trečią vietą ir jį norėjo nuimti. Suvažiavo visi treneriai, ir duoda ant jo ten visą laiką. Ir atėjo man eilė kalbėti. Aš sakau, jeigu sakau, būtų Kačinka metis. Kas yra? Kas yra? Klausia trenerius, kas yra tau? Jeigu Kačinka... Toks kažkoks va tokia nuotaika širdieną keista. Nu, tai blogai. Kas yra? Jeigu sakot, kad Kačinka būtų metęs iš po krepšių, sakot, jam būtų nereikia mums sėdėti, sakot, būtų jam laimėję prieš Italus. Iš po krepšių Kačinka pralaužė. Prametė, pasistėpęs galėjo imti ir įdėti. Prametė ir paskui svarsto treneriai, kai jis kaltas. Gomlis kaip sėdė, tik atgal. Nu, galvoju, kas šitoks. Ir ten ypač ant jo labai lypė Kyvas, kad treneris Božedaras jo pavardė buvo. Mes jį vadindavom Božedar, dievo dovana, Božedaras. Bet jis yra didelis santykius, centro komitete, agitas propagandos skyriaus vedėjas, kur atsakingas už kultūrą, sportą, gyveno kartu su vienam name, taip toliau. Nu, jis paliko, nenatleido. Jis apsigyveno Laisvės Leningradskį prospekt, būtas naujas buvo, kadangi jis buvo tokia afiorą padaręs. Jis savo žmonai sako, klausyk, reikia mūsų sūnui padaryti būtą. Bet sako, mums reikia įsiskirti. Tad sako, mes gausim būtą, aprūpėsim savo sūnų. Ir jis įskiria. A jis skraido lėktuvų ir turės turdėsę. Ir jis įskiria, jis tą turdėsę ir apsigeno tam būtę. Jo mino laiko nėra jo. Ta ateina į visai sporto komitetą, kur mano vyras. Kada grįš iš Amerikos, sako, jis ir nebuvo išvažiavęs. Stiuardėsą paimini žaną. Paskui mirė į vėžių, žinai, taip jam neskylo žmogui. Galvau, sakysi, taip jam reikia, čia būtų. Ne, aš nesakau taip jau. Kalbėjom, kad yra, šiaip tai aš nelabai turiu. Tai palaukite dabar Božedaras atvažiavo į tą. Kurį vadindavot Božedaru. Božedaru, jis atvažiavo į tą, prie durų pabeldė, drįsė darė Gomlisys. Jis atsiklopė ant kelių. Prišliaužė. Gomelskis. Božedaras, tas, kur kritikavo jį. Nes Leningrado SK, treneris, atvarkė ką. Buvo Rygos SK ir buvo Leningrado ir Kyvo SK. Ir SK tai buvo centrinis armijos sporto klubas. Išvertas. Nuo jų priklausė, kas bus treneris. Nu, ir Božedaras ant kelių. Ant kelių prišliaužė, paėmė už rankos Gomelskį, bučio ir kalba. Prastimne, papa! Prastimne, papa! Atleisk man, tėti, atleisk man, tėti. Aišku tau, kokių dalykų buvo. Taip, kada Sergejai su kalbom? Nu, šakės. Neprisikalbėk, nesam. Rinkai tai, iš pažįstamų žmonių istorijas kažkokias, ne? Šiek tiek, aš jo. Nelabai daug turiu. A dabar nežinau, jis ten buvo ir dalyvavo į Seime, palatoje buvo ten Kyvė, nežinau, kur jis nejo ten jo likimas. Božedaras? Jo, Božedaras, nežinau. Ir taip toliau visokių dalykų. Man pasakojo. Tai dabar noriu pasakyti, kaip buvo sugalvota, jeigu būtum gavę 2007 metais Europos čempionatą Lietuvoje, kas būtų buvę? Aha, taip. Tai mėras Vilniaus buvo Zoka. Zokula, nepabijokim to žodžio. Zokas. Tarp kitko organizuotas vyras, žinai. Sako, tie ką būtum darę. Sako, labai paprastai. Siemens areną turim. Jūs atrestauruojat salę, halę.
Dar buvo kiti rūmai. Vilnius sporto, žinai, tą su tą. Kur rytas loždavo anksčiau? Nu, kur rytas loždavo. Jo, ten tokie pati projektas ir Minskė yra tos salės, kur tu kai vieną galą ten sėdėsi. Jo, jo, jo. Rytas ten neloždavo. Statybą lošė. Mes esam Žalgiris lošė toj salė. Ten trys ir lengvos elektros manežas buvo ten. Ten paskaičiuota buvo, ką galim padaryti 10 tūkstančių vietų. Sako, Kaustos nesiūlė, kad dar čempionatą. Kaustos. Arba vadovų toj salėje. Kaustos. Bangoj. Ne, netinka Kaustos. Statyba dabartinė treniruoja. Reikia, kad žiūrom būtų. Tai reiškia taip vyrai. Trys pogrupiai būtų be Vilniui, kadangi Siemens. Sporto rūmai. Sporto rūmai. Ir palauk. Ir laukia vienas. Ne. Maniežas, nauji sporto rūmai ir Siemens Arena. Trys ir vienas pogrupis Kaune. Neblogas pasiūlymas. Kauno halė. O toks būtų 2007 metų scenarius. Biudžetinis toks variantas. Bet labai, kad jau Vasilio Kopalas buvo nusprendęs, kad bus Ispanija ir taip toliau žmogus suprato, ką reikia daryti. Įsivaizduok, kaip Vasilio Kopalas sužino, kokios salės bus, kaip greikiškai jisai, kokia reakcija būtų. Kai sužino, kur Lietuva žais. Kad 2007 ir kokios salės. Lemba, nežinau, bet palauk, kažkoks mažodžių bežinau. Bet palauk, kas gerai, kas blogiausia buvo gerai. Arenas pastatėm, bet kas buvo? Viešbučiųgi neturėjom nieko. Taip, teisybė. Vot kur mūsų bėda nelaimė. Ir dabar užkliūna Žalgiris, kad negauna finalo Eurolygos, taip? Kad ir viešbučių nėra, supranti? A tada kas buvo nieko? Panevėžy nėra nieko. Pastatė areną. Bet Panevėžy po šiai dienai nieko nėra. Nu, tai šitą gyvot ir atrestoravo tą romantiką viešbutį. Ten pristatyta tiek pat. Ačiū, kur Balčiūnas privogė pinigų. Jis nieko neprivogė. Jokauji, treneri, jokauji. Neprivogė, ką jis gali privogti. Labai myliu ir gerbiu Balčiūną. Ir ta istorija šiaip labai keista, ne viena tokia... Keistoka yra čia, aš nežinau, aš jį turiu daug dalykų. Aš gavau vieną laišką iš Amerikos, kur vienas žmogus yra apkaltytas, kai jis viską padarė. Ilgauskas. Nenoriu kalbėti, yra viskas. Ir jis labai man įrodė viskas, kokie agentai surašė pavardės, visą kitą, jeigu aš tą... Čia išspausdinčiau, tai nežinau. Kad kažkas parežisavo visą šitą reikalą, ne? Parežisavo. Nu gerai, klausyk. Yra toks dalykas. 2004 metais Paksas, kai buvo prezidento, išleido asociacijos įstatus, kur yra pasakyta, kad jeigu remėjas duoda pinigus, remia, jis nurodo, kad tos pinigus skiriu va tokiam ir tokiam dalykui. Ir vat kur tie duoti buvo pinigai, gali pasakyti, atremontuokit Romos viešbutį, romantikos. Mhm. Ir viskas. Ten daug buvo. Matešaitis, Kauno grūdai, Goga. Surinti. Mhm. A šitą Panevėžys savivaldybė skiria pinigus. Tai ir visi skiria pinigus, buvo nustatyta, ir Klaipėdai skiria pinigus, ir Kaunas skiria pinigus, ir Šiauliai skiria pinigus, visi skiria Treneri, pinigus. Treneri, aš labai noriu grįžti prie vienos temos, kurios niekada su jumis neaptariau, ir man labai įdomu. Marčius Račkauskas sakė, kad jūs esat super diplomatas, su visais rasdavot bendrą kalbą, jums nebūdavo problema pašnekinti bet ką, bet jums daug teko bendrauti su Vladimiru Romanovu. Kaip jūs sugebėdavot su juo susikalbėti? Nes niekam nepavykdavo, kiek aš žinau, normaliai svaras ryšį. Gal vidui mačiuliu tik tai. Daug gali pasakyti, valandą kalbė ir paskui nesuprantė, apie ką kalba buvo. Bet klausykit, vis tiek jį reikia... Ne, viskas tvarkoja. Nepeikti reikia. Viskas tvarkoja. Apie jį... 2 metus padėjo Žalgirį išsilaikyti. Taip, apie jį daug gerų dalykų galima pasakyti. Padarė auditą Zigmas Petrauskas ir Mockus. Ir minus 25 milijonai skolos. Ir atsisakė remti. O Romanovas paėmė. Ir išlaikė. Per pusę, nenorėčiau, žinai, kalbėti. Nu jo, bet visumoj... 42 žmonėm mokėjo atlygimus. Vladimiro, ne. Taip. Bet visumoj, bendravot su juo nemažai Žalgirio klausimais. Bandydavot patart pasakyti, kad gal čia nelabai gerai darot. Jis įklausydavosi jūsų, nes šiaip jisai veteranus gerbdavo. Nu, žinai, būdavo pakalbėdom taip įsakytą, jis ten, žinai, toks dėlavai buvo vyras, žinai, negali nieko sakyti.
Nebūdavo, kad išklausydavo jūs ir sakydavo, nu jo, gal jūs ir teisus, Vladas. Tik tai galiu pasakyti, kad, sakau, jis atbūkti atėna klausimą, aiškinį, paskui po to vis tiek tas pas rezultatas. Nelabai eidavo, tai nežinau, jis daugiau pats savo nestėvo. Jis turėjo tokių keistų, žinai, dalykų. Partė tokie, kuriais tenai. Veteranam reikėtų jau padėkoti jam, jis labai padėjo veteranam. Nu, net į Braziliją nuskraidino ten. Tapo čempionais. Kur buvo, tai čempionais tapo. Ir aš patį jį buvau leidęs, šiek tiek su atvažiavo CSKA. Rūmose vyko rungtynės, gal prisiminat? Aha, Žalgirio arenui turi Žalgirio arenui, išlošim ten vieno, dviem taškais. Taip, taip, jūs buvo treneris. Aš buvau treneris, aš jį buvau leidęs žaisti. Čia gal ne visi prisimena, Žalgirio arenui kažkada Žalgiris CSKA surengė veteranų rungtynės prieš Žalgirio CSKA jau dabartinių komandų rungtynės VTB lygoje ir jūs buvo treneris. Ir Romanovas tapo legendinį Žalgirio žaidėjų. Pagal vyras duodo pinigus, gal reikia parodyti su triusikai stovekštį. Bet porą neblogų jis ten metė į kašę. Nu jo, nu ką jis, žinai, jis boksą mėgo, žinai, jis boksuotis, nežino, toks. Jo. Taip toliau. Taip įdomiai iš čia taip išėjo, žinai, ta praeitis jau įdomi yra. Su banku šie. O treneri sakė, vėl grįžtant prie diplomatinių dalykų, kad užsidarydavo su rėmėjų kabinete federacijos, tarkim, 3 valandas pasėdit, atsidaro kabineto durys, sutartis už ten milijoną litų, pavyzdžiui. Pasirašyta. Būdavo viskas. Prisimenat tos visus, kuo jūs paimdavot rėmėje, kuo jūs jam aiškint, kaip per 3 valandas, tarkim, paimti ir ten sutart? Lemar, nu, žinia, kad beig su visais buvo sutaręs, su visais. Tik vienoje vietoje nenuskylo Orlinas. Buvo padaręs sutartį. Orlinui pinigus duodavo grupė, buvo ten komitės visoks, visi lenkai, reiškia. Mhm. Ir ten buvo nuvažiavęs, su to veikėjų kalbėjimės. Nu, tai, žinai, aš biškį tokio žiūrėdavo, kad biškį jaustų, kad aš ir buktai esu. Tai aš sakydavo, kad mano senelis lenkas buvo, supranti, reiškia... Netgi kažkaip lenkiškai ten nu, pradėdavo kalbėti. Biškį mokėjau lenkiškai, žinai, bet sakydavo, kad ir giminų turėjo Varšovoje, reiškia, bet per karą žuvo. Žinai, tokie ir... Šiaip visada lenkiai mylėjau. Ir tokias, kad mano motina ir tokia Jablonskaitė. Jablonskį, žinai, mano senelis Jablonskį buvo. Taip, taip, taip. Ne, Jablonskaitį. Ir tokio, vat aš tokio iš karto, toks kaip ir artimesnis palieko. Supraikai. Kai gerai, trenerė. Nu, ir vat ir pritaras, ir kontraktas, 3 milijonai. Nu, ir jo, kada 2000 metai čempionatas į Lenkiją ir mūsų vyrai gauna 10 vietą, 9, Kurtinaitis su, nu, ten, taip, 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 su Balčiūnu. Tai yra su Būtautu. Grįžt atgal, ką man sako, ne, mums sako, komisijos rinkot, sako, kaip dabar mums remti, jeigu sako, Lenkija mums aplošė. Nu, jis teisybė sako. Mm-hmm. Nu, sako, jūsų valia, ką aš ten reikosi ten. Ir 3 milijonų nalo. Ai, tai nunešė netgi tas čempionatas tokius pinigus. Taip, 3 milijonus nunešė man. Tiek sunkiai tapo ir Lenkų viską, ko tik buvo. Paima, rodai, pasą turiu Lenkišką. Nuvyksta ir ačiū už partiją. Eiktų savo. Nu, dar vienas dalykas yra labai svarbus būdo, kad aš nepriklausėjau jokiai partijai. Nors man kvietė į porą partijų. Aš nuo vienos sakiau, kai išvažiuoju dirbti, kitai sakau, va būtent reikia nariu būti. Nu, aš sakau, reikia žmonių, kurie, sakau, labai mylėtų jūsų partiją aplinkui ir padėtų, o reikia to, sako, aš toks būsiu. Nu, žinai, vis taip, išlindė. Taip, taip. Nu, tai, žinai, dar vienas dalykas yra toks, kad ateinė, tai būdavo... Ką geriam? Arbatą, kavą, ar, sakau, ar. Ir ta, ir to jau prieš. Čia surėmėjais iškart paprašiau pasidaro kalbėti. Žinau, kai stasilno ten, nusika kalba. Ir toks ir prieini. Reikia su žmogum padėti, kas jam reikia. Bet jūs, vat, Mindaugas Gobikas, nežinau, pažįsta turbūt. Pažįsta. Taip. Tai jisai pasakojo vieną istoriją, kaip, o turbūt tokių istorijų buvo ne kartą. Žinai, kaip prancūziškai Gobikas? Nu. Gobik. Jis... Gobikas tai buvo mano laikais dekanas. Turbūt jau gal buvo... Kažkas iš giminės. Iš giminės jau Gobikas, dekanas. Tai va, toks nejokas žmogus buvo. Tai jisai pasakojo istoriją, pavyzdžiui, kai jūs važiuojate automobiliu, jisai vairuoja, jūs sėdite šalia ir sustabdo policiją. O. Ir policininkas tikrindamas dokumentus staiga pamato, kad staiga
po truputėlį išlindinėja ir pasirodo Vladas Garastas, kad šalia sėdi ir situacija kardinaliai pasikeičia. Ir treneris lenkėsi link rodoje langą. Lyg čia tarp kitko esu ir aš. Tai ir visus problemus jis įsprendžia, nu, tiesiog akimis. Nežiūrėti tai, kad kokas buvo girtas. Ar tiesa, treneri? Man yra buvę. Kodėl jūs taip darot, pasakykite? Aš nieko blogo nedariau. Aš tik išgelbėjau tą vairuotoją. Daug kartų teko pasinaudoti, atmetant šitos variantus. Galim dar pašnekėti, nes man tai labai įdomu. Ne, tai mes dar tuo laiku, kad ir kai Žalgiris buvom, kai buvom viršūnė, ten ir stabdydavo. Sustabdydomės su Žukausku važiuodam, taip toliau. Tai mes neprašydavom. Mes sakom, jeigu kalti, bauskit. Viskas, bauskit. Ir ne. Ar dažnai naudodavotės tuo, kad esat žinomas treneris ir tiesiog eidavot į visur ten be bilieto, kur nors ten ne, pas Brazauską su koja atidaro duris? Nesinaudodom to, kad ten narkonimo. Kitkas reikia būti kultūringu, žinai, vis tiek daugiau mėgsta kultūringą žmogų. Bet aš turiu galvoti ne tai, kad naudodotės, bet kad patys žmonės, Vladai atiduodų žmoną savo, nes galėsim tokį paprastą dalyką, kažkur nainu paštą stovė eilė. Moterėlės taip toliau pamatė, oi, treneri, reikit be eilės. Sako, klausykit, man gėda, sako, aš toks pa žmogus kaip jūs, aš stoviu, gal ir laukiu. Čia netgi dabar tai būna? Nu, tai buvo, čia būdavo, žinokščiau. Moterėlės stovė ant kojų, stovė, užleidžiamai, kas eičiau. Man gėda, ne, aš nugrūsiu iš gėdos. Nu, kaip galima eiti, nusitinkinu. Be eilės, žinokit, o ką, to žinai, kas aš. Aš žinau, čia va, vienas vyras buvo dabar šitas, kur transliuodo rungtynės. Gal žinot, direktorius mokyklos. Čekavičius. Šitas, Janinus. Buvo varžybos, čia Sabonio mokyklai ateina, stovi prie durų, tas, žinai, prašo, kad parodė kontrolę. Tas, čia Miklovo šmėkla. Tas reiškia, o tu žinai, kas aš? Ką tu nori? Tu žiūrėk, kas aš. Greitai leisk. Tas neleido. Nes nežinojo. Jo, sakau, tau pagiriamasis žodis. Maladėt, sako vyras, kad tu neleidai. Taip, reikia laikytis tvarkos. Neturi to ir viskas, nėra ko eiti. Okay. Ir dar prisistatnėjai, ar tu žinai, kas aš toks? Jo, aš, tai yra tokių, kur, tu žinai, kas aš. Jo. Nu kas? Aš atsimenu trenerį, kai mes buvom irgi negalima, taip. Panašus. Aš šito, man gėda, aš niekad šitom teisėm. Nenaudodavo to. Nesinaudodavo. Aš trenerį atsimenu, kai mes renginys vienas buvo, kai važiavom į Alytaus pataisos namus. Aha. Ir aš atsimenu, jūs ten, nu, tokia kaip, nežinau, paskaita, ten paskaita apie krepšinį ir toliau. Ir aš atsimenu, ten susirinko Hebra. Ką reiškia, kad va, Lietuvoj, nu, labai daug žmonių domisi krepšinių, net ir įvairiose, kur jie ten bebūtų, žodžiu, tai tuose namuose. Treneris jau sako, kad jau reikia varyti. Ir aš atsimenu, vienas klauso, atsistoja, toks, nu, toks geras barygai ir sako, maladės, Garastas, paplojam. Ir va tai va visi, tai, nu, aš galvoju... Aišku, kadangi jisai jau lyderis, jis ir... Esu buvęs Alytaus ir Pravinišiuose važiavęs kvietę. Ar lankėtės? Ar... Kiti ten neko ten važiuoti. Ne, sako, reikia važiuoti. Žmonės sėdi, sako, kas čia blogo, nu kągi čia. Tai, žinu, nuveždavom, reiškia, kamulių, nuveždavom sportinės aprangos, maikių, batukų, žinai, ten. Bet treneri, jūs tokį liūdną dalyką vieną pasakėt, kad sakot, vat, pradėjot galvoti apie krepšininkus, kuriuos treniravot ir sakot, nu, vat, Chomičius pasveikino su naujais metais, ne? Aha. Bet tai daug, iš to, vat, ką dabar pasakėt, tai suprantu, kad daug kas tiesiog pamiršė yra. Nu, gerai, aš šitam nepridėdu reikšmės. Žmonės gyvena, keičiasi situacijos ir taip toliau, nu, ką jis labai gali. Aš ir, pažiūrėjau, kai kur nepasveikinu, reikėtų gal, žinai, tą ir tą daryti. Nors noriu, galiu pasakyti, tik tiek liūdna žinia, vat, pažiūrėjau, yra nuotrauka, kur aš žaidžiau institutę su tais visais krepšininkais, 12 krepšininkų, aš vienas tik gyvas. Atsimenu šitą frazę. Ne vieno nebėra. Gali pagalvoti, aš pačiai žiniai gerą daros. Mat ir viskas. Nu ir kam dabar sveikit, ką daryt, kaip galiu šiandien čia. Ir svarbiausia, kad dar durnas laikės yra. Labai sunku atsimyti tas gimimo dienas, suprantys. Anksčiau, kai buvau jaunas, žinai, ką švesdavo? Šitą vardo dienas. Vardu. Ten kalendorius užrašyta. Antanas, Petras, nu tai viskas. Einam. Vainikas ant durų.
O ten laukia, eikit, celus bačką pradavo. Jums tik, kad pabaliavo treneris. O taip būdavo, supratai. Viskas labai paprastai vykdavo. O dabar gimo diena, per kūną žinot. Reikia trenerį, nežinau, ar turit Facebooką, tai Facebook'e rašo dažniausiai. Turit Facebook, ar ne? Turiu planšetę, bet aš nežiūriu. Turėjau kompiuterį, atidavė sūnų, jam gal daugiau reikia. Na, kažkaip skaitau, nu, kad man nebereikia. Ką man bereikia? Jūs treneriai žiūrėjote į laikrodį, tai aš jūs galėsiu nuvežti iki 15 valandą. O žmona sūnus veža, ne? Sūnus veža. Tai tegul jisai veža iš namų žmoną, o aš jūs nuvešiu iki jos. Ir viskas. Ne, tai ten bus ilgą laiką, aš dabar su sūnum po to, kai nuvežęs, jo turiu vėl biškiai pavažinėti, žinai. Tai gerai, bet po 3-15 nes reikia man pavažinėti po vaistinės, ten nupirkti, nes receptą vakar žmona į reslinkio kliniką, ten praleidau kokias 3 valandas, žinai, ten ją tikrino. Tai, tu bandai žinai pakeisti trenerio taktiką, kuris jau susigalvojas, kaip viskas bus. Čia taip nesidaro. Nu, gerai. Čia žinai, kad čia vyrai, čia mes galim kalbėti iki bet vakarą. Šiaip iš tikrųjų, tai aš tai jūsų klausausi šiandien ir man vėl toks jausmas, kad norėtųsi jūs čia pasikviesti dar kokį dar 2-3-4 kartus, nes mes mažai ką išsikalbėjom iš esmės per tokį jau visai netrumpą laiką, bet laikas ribotas, ar ne, šiandien mūsų? Ribotas, bet tai mažo laiko pasiruošime, kad valandos užteks, bet čia... Ne, treneri. Ir žinai. O čia knygas. Galim kitą kartą susitikti. Tai jeigu jūs nieko prieš ir dar susitiksit atvažiuoti, tai mes jūs dar pakviesim. Tik tai svarbiausia, kad paskui aš nebegalėsit per gatvę, čia pridirbsit visokių nesąmonių man čia. Ir žinai, o yra jums nesąmonių pridirbę šiaip, ne? Na, žinai, čia. Yra. Bet... Matai, tai... Save by the bell. Esu paieškomas jau. Alio? Alio? Nu čia dabar, o tai jau negali palaukti. Tik tai suskamba ir gatavo. Čia dar pamajakina, kad perskambintų, aš taip supratau. Na dar gal vis tiek. Nu, tai vat reikia, kad mane nuvežtų, aš nežinau, dabar 10 minučių beliko, žiūriu, kad šitaip tas laikas eina. Kągi, ačiū gal. O? Nu, kas čia sėdi, nu, su kuriais kalbu. Jo, matai. Labai, nesusipiksit? Labai liūdnai. Čia žmona skambina? Žmona labai liūdnas balsas, labai liūdnas. Nu ką, tai tada einam ir pralinksmėsim. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Čia buvo Basket News podcastas iš 9 metrų. Ir treneri, nu, didžiulė garbė jūs pasikviesti į studiją, kad jūs ateinat. Tai Vladas Grastas, labai ačiū. Jo. Geriau pabaigos. Atsimenu, toj mokykloj. Pasakojau, kaip, nu, labai trumpai, Bilbao buvo turnyras. Turnyras buvo. Ir antras treneris buvo Obuchovas. Vakaras, tamsu. Viešbutį apsistojo, jis su Makute, su treningiu, su Šliurim išėjo pavakariniavo. Ten, žinai, netoli valgė. Pavakariniavo, kiek laiko užtruko, išeina gaisras, pasižiūrėjo. Gaisras. Ir viskas. Ir nežino, kur viešbutis. Viskas. Nežino, kur viešbutis. Tai jis vaikščio visą naktį. Angliškai ne mane kalba, ispaniškai porą žodžių. Tai pristatė į rytą į viešbutį. Jis atėjo. Tai aš tik tiek. Nesakiau, kaip paskui vyko. Jis atėjo. Ten sėdėjo tas iš Minsko. Kaip jam pradėjo šokšins ar kas. Vočki jėst. Jėst, nalivai. Pilna stiklinė bakt, opt, jėščio. Ir pradėjo pasakot, kaip jis išėjo. Aš šito nesakiau, tik sakiau taip. Brangus moksleviai, kad važiuosite viešbutį, visat pasimkit kortelę. A, aš patys toks ir toks, tokia gatvė, tik tiek reikia. O tai kaip gaunasi? Oi, treneri, aš sakau, mes turim padaryti dar 2-3 kestas. Atsisveikinkit su žiūrovais, treneri. O, nu, o. Aš nesisveikinu, sakau, iki pasimatymo. Iki pasimatymo visiems.